Sveiki. Tai editindamas supratau, kad iš tiesų nepadariau visiškai jokio intro. Tai tiems, kurie manęs nepažįsta, esu Titas, esu triatlonininkas. Praeitais metais sudalyvavau savo pirmam Ironmane. Padariau 9 valandas 40 minučių rezultatą ir bet biškelį pridariau klaidų, todėl šiais metais kartosiu. Tai pagalvojau, kad reikia vėl pakartoti savo dokumentaciją po visą pasiruošimą. Tai va, toks trumpas intro, o tiem, kas žino mane ir žino, kuo aš užsiemu, tai sveiki sugrįžę. Aš vėl bandysiu daryti YouTube'o kontentą, pasistengsiu padaryti kokybiškesnį nei praėjusį sykį. Shiftinau į lietuvių kalbą, nes pagalvojau, galbūt bus paprasčiau ir komfortiškiau daryti visą šitą reikalą. Tai va, šiuo metu esu išmynęs, važinėju pump tracke, prisimint senus gerus BMX laikus, bet dabar jūs grįžtat į mano normalų video, kurį dariau prieš tai. Pastarosios porą dienų buvo ganėtinai liūdnas, nes sveikata sugalvojo pastreikuoti. Tai praleidau sekmadienio treniruotes. Pirmadienis, kaip ir visą laiką, buvo laisvas, bet buvo labiau pragulėjimas lovai. Ir šiandien yra 3 diena, kai aš jau jaučiuosi, atrodo, pakankamai gerai. Ir tai reiškia, kad bandysim daryti treniruotes į baseiną. Ir vakare minsiu dviratį, kaip ir kiekvieną antradienį, visiškai standartinis antradienis. Ir tikiuosi, kad viskas bus gerai. O šiaip tai pažiūrėkit, pagaliau saulė išlindo ir gražu ir faina. Dariau 2 kartus po 800 ir 2 kartus po 400. Vienas lopetėliam, kitas be lopetėlių. Geras, lengvas setukas. Žiauriai nespaudžiant, stengiantis tiesiog atsistatyti atgal sportą. O žmonių kiekis baseine. Atrodo varai į baseiną ir pietus, o vis viena kažkoks beprotnamis vyksta baseine. Atrodo, kad žmonės visai nedirba, o tiesiog džiaugiasi gyvenimu ir varo plaukti. Nu, bet man tai, nežinau, faina, kad žmonės sportuoja, bet baseine plaukti sunku žiauriai. Dėl to, kad plaukiam vienas laisvas takas ir kokie milijonas žmonių, tai labai sunku pastoviai ant lenkimo. Ir aišku, biškai pripranti prie tokio chaoso vandenį ir triatlonai visai gerai. Kartais pasiekėm su treneriukais ten baseine, kad visai gerai toks chaosas kartais, bet galėtų ne visą laiką tai būt, o yra beveik visada. Beveik visada. Turėjo būti indoor trenerio diena, gavosi išminimas su Laurinu. Man iš tiesų laikrodis irgi rodė intervalus važiuojant dabar, bet širdis sako ką kita. Kaip per žiemą 3 dienos saulė šviečia, tai nevažiuoti. Taip. Aš žinok, pilnai pasitikiu tavim, nes nematau kelio. Valandėlę praminta, važiuojam lengvai namo.
biškelį planai pasikeitė vietoj turbo trenerio, bet irgi labai gerai. Man ras iš viso net nesuprakaitau, labai lengva treniruotė, tik tiek, kad fiziškai pajudėt labiau negu visa kita. Ir viskas. Eilinis antradienis. Aš ir vėl ant dviračio, tik šiandieną nesportuoti. Šiandien važiavam pas daktarą. Kiekvienam sportuojančiam reikia dažnai tikrintis kraują. Ir pas mane yra tokia situacija. Mano kraujyje viena iš svarbesnių dalelių, ypač sportuojančiam, feritinas yra stipriai nukritęs. Kai rekomendacija yra apie 100 kažkokių vienetų suaugusiam vyrui, kaip minimum, pas mane yra 7. Tai va, važiavam pas daktarą, bandyti išsiaiškinti, kas čia vyksta, nes tai trukdo mano aerobiniam capacity. Tai reikia išsiaiškinti, nes gal bus geriau, jeigu susitvarkysiu. Priežastis, kodėl tai yra svarbu, tai feritinas yra viena iš tų dalelių, kuri padeda pernešti deguonį į organizmą. Ir kaip sportuojančiam reikėtų, kad jinai būtų ganėtinai geroj būsenoj, nes mūsų aerobinis sportas yra paremtas deguonies vartojimu. Ir jeigu organizmas negali to padaryti, tai vadinasi mūsų aerobinės galimybės yra limituojamas. Tai va, noriu išsiaiškint, noriu sužinot, ką galėčiau daryti kitaip, kad pagerėtų. Ir galbūt mano rezultatai pagerės, galbūt performances bus geresnis. Tai žiūrėsim. Labai įdomu, ką pasakys, labai įdomu, ką sužinosiu. Ir susitiksim po to. Su hematologu pašnekėta, o dabar šiuo nuostabiu oru važiuoju namo ir papasakosiu jums grįžęs viską. Jau namie, pakalbėta su daktaru, buvau pas hematologą. Žiūrėjau, daug kartų buvau pamiršęs, kaip vadinasi kraujo daktaras, bet iki tol, kol prisiverčiau užsiregistruoti, tai išmokau, prisimenu dabar, turėtų užstrigti, bet anyways, ne apie tai. Informacijos iš konsultacijos daug neišsinešiau. Esminis dalykas tai, kad padarėm kraujo tyrimus ir pašnekėjom, ką darysim toliau. Kas visai yra įdomu, kad kadangi nėra aišku, kokia yra priežastis būtent to, kad organizmas nepriima feritino, tiksliau, nežinau, nepriima, negamina ar kažkas tai tokio, nežinau kaip veikia šitas dalykas, bet feritino nėra ir reikia išsiaiškinti priežastį, kodėl jo nėra ir kodėl jisai neužsilieka, nes man, kaip ir minėjau, lašelinių darė ir papildus esu vartojęs, bet nieks negerėjo. Tai yra galimybė, kad teks daryti skrandžio tyrimą. Pasirodo, kad skrandyje gali būti kažkokia bakterija, kuri neleidžia organizmui įsisavinti geležies, todėl mano feritinas niekaip ir neatsistato. Tai gali būti, kad man teks ryti žarną. Gal jūs turit patirties su šituo tyrimu ir galbūt vis dėlto reikėtų daryti su narkoze ar be narkozės. Bet jo, nedelskit šitų dalykų ir pasidarykit papildomai feritiną dėl to, kad jo nėra bendram kraujo tyrime. Ir jeigu yra žemės rodmenys, pasigilinkit ir suskrupkit greičiau nei aš. O dabar raubėkt. Treniruotė baigta, o dabar susitikt su draugais ir išgert potencialiai nealkoholinę liuką. Nes kai prasidės pats įkarštis pasiruošimo, tai tokiems dalykams laiko nebeliks ir reikės tik
arti, ir daug daryti treniruočių. Šiaip juokauju, tokio laikotarpio beveik niekada nebūna, nes nepropaguoju tokio pamišusio sporto, o štai ir ateina mano žmonės. Šiandien yra penktadienis ir kad ir jaučiuosi pakankamai prastai, aš vėl esu ant dviračio. Ir darom treniruotę, nieko rimto, tik tais iki valandos kokios lengvai prasukt kojas, vien dėl to, nes jaučiuosi pakankamai prastai pastarąsias dienas, nelabai ką filmavau, nes jaučiuosi tiesiog biškį leisgyvis, nors ir sportuoju, bet toksai biškį ant klaustuko esu, tai žiūrėsim, kas gausis. Šiandieną jau iš tiesų praleidau treniruotę vieną, nevariau plaukti, dėl to, kad pamaniau, kad reikia man kažkiek pailsėti, reikia duoti organizmui pertraukėlę ir šiandien praminsiu tikrai visiškai lengvai, tam, kad neperkraut nieko ir tikėkime, kad rytoj bus geresnė sveikatėlė ir galėsim toliau judėti, nes savaitgaliais visą laiką geriausias treniruotis. Rytoj social runas, tai norėčiau nepraleisti, senai trenerį savo mačiau, tai reikia ir su juo susitikti, paplepėti biškelį. Sekmadienį norėčiau su kalnų dviračiu po miškus išlėkti dieną, prasilėkti, pasižiūrėti, kas gero, kol dar orai gražus. Tikiuosi, kad bus gražus, savaime suprantama. Kitu atveju reikės ant turbo trenerio vėl mint, kaip kad ir dabar. Tai va taip, o šiam video tiek. Ačiū visiems, kas prabalsavot Instagramai, kad vis dėlto gal reikėtų daryti YouTube kontentą, nes galbūt Instagramai yra per ilgas kontentas ir man pačiam labiau patinka ilgesnis kontentas negu Instagramo reelsai. Tai tikiuosi ir jums patiks, tikiuosi, kad žiūrėsit ir pasieksit kuo užsiimu besiruošdamas antram savo Ironmanui. Ir po to papasakosiu, ką dar veiksim šiais metais. Ir that's it. Ciao.